Labas vakaras, mėlyje krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinamės iš Panevežio Cido arenos. Čia visai netrukus įvyks Tete-a-Tete kazino Lietuvos krepšinio lygos trečiosios ketvirtfinalio rungtynės. Šį sezoną tai pavyko padaryti. Dabar Tomas Delinikaitis po Artūro Valeikos užtvaros smeigia tritaškį. Nuo Lietkabelio komandai aišku prieš patyrusį snaiperį. Mindaugas Lukauskas įmeta kamuolį Žygimantas Skučas. Skučas į kraštą, ten Benas Medžianas. Tai bus australų naikinimas paskutinę etapą skirto laiko sekundę. Po kiek laiko ant parketo, to ir belieka palinkėti. O čia Kšištofas Lavrinovičius vėlgi gauna kamuolį po krepšiu. Prie Karolio liko žemesnis Vytenis Čižauskas, laisvas Janavičius. Trys taškai iš Kimotas Janavičius, po Lavrinovičių prižiūri vienas iš žemesnių varžovų. Vytautas irgi gali bėgti į greitą polimą. Artūras Valeika buvo iki vienženklio skirtumo sumažinęs atsilikimą Vytautas. Lietkabelis greitai atsiėmė dviženklį pranašumą. O čia Mindaugas Lukauskas daro tai, ką moka daryti į didžiausią atsilikimą. Čižauskas iki galo, du taškai. Kazys Maksvytis dar spėjo paprašyti minutės per traukėlės. Iš Beno Medžino ne kas kitas, o Artūras Valeika. Skučas. Ginetas nepersistengė gynyboje. Taip ir rizikuodamas. Ir kovo dėl atšokusių kamuolių Lietkabelio komanda jau turi dviženklį pranašumą ir šioje kategorijoje. 25-14. Darius Gvezdauskas. Pagaliau prabyla Darius Gvezdauskas. Komandų. Artūras Valeika pats paprašė keitimo, tai kaip ir pastebėjai. Daug jėgų pareikalavo tas momentas su Benu Medžinu. Svečiai turėjo 14 taškų atsilikimą. Tomas Delinkaitis arčiau krepšio. Kamuolys siunčiamas į krepšio pusę. Jį pagauna Laurynas Birutis ir galingas dėjimas kamuolį puolime. Dabar išnaudotas Lietkabelio pagrindinis ginklas kovo dėl kamuolių. O Benas Medžinas gelbėjo savo komandą. Janavičius leidžia Žygimantui Janavičiui mesti Vytenis Čižauskas ir antrasis. Kuri nepasigailėjo Pasvalio pieno žaidžių. 107-51 ten rezultatas. Kušo galingas blokas užsivedęs. Lietkabelio puolėjas trykšta geromis emocijomis, iš tikrųjų įspūdingai. Ne pirmą kartą bėjo jau šiandien Žygimantas Skučas taip spaudžia prie lentos varžovo mestą kamuolį. Tikras toks galnys, yra Žygimantas Skučas. Pelijanas. Na, šviesę šio reikalo pusėje žiūri tik vieną. Čia Lavrinovičiaus taškai. Ir būtų šeškus, kuris galutinis rezultatas štai toks, 83-67.